žvaigždės kiaurai dega ir krenta. Smegenys galima aktyvuoti prieš fizinę treniruotę. Tai reiškia, kad jūs priimtumėt informaciją, kurią jums pateikia treneris žymiai lengviau ir jūs jau ateitumėt po šitokios smegenų treniruotės susikaupę. Tai įgūdžių lavinimas ir įgavimas, tai mes galim savo tritaškių pataikymą gerinti su šitą programą ir atlikti dalykus, kurių gal aikštėje visada atliekam. Kognityvinis vertinimas, tai kognityvinis reiškia, kad mes galim matyti, kaip jums sekasi išlikti susikaupus, kokie yra jūsų gebėjimai psichologiniai. Traumuotų žaidėjų motorikos palaikymas, na tai pavyzdžiui, susitraumuoja kažkoks krepšininkas ir jisai negali dar žaisti krepšinio, bet jisai su šitos programos pagalba, dirbdamas su šita programinė įranga, gali išlaikyti savo motorikos gebėjimus, tokius kokie ir buvo iki traumos. Tai reiškia, kad jisai po traumos grįžta žymiai greičiau. Tai bendras success rate, kiek bendrų metimų pataikyti ir paskui bus accuracy ir power eilutės. Tai accuracy yra jūsų taiklumas ir gebėjimas susikaupti, tai kaip jūs išlaikot savo koncentraciją, o power yra jūsų vizualizacija ir kaip jūs tą metimą išjaučiat. Tai pavyzdžiui, čia matom, kad accuracy turim 14 iš 16, tai reiškia, kad šitas žaidėjas, kažkuris iš jūsų čia esančių, buvot labai gerai susikaupęs, bet metimus iš 8 tik 16 gerai pajautėt ir vizualizavo. Tai jeigu būtumėt gerai vizualizavę tuos metimus, tai būtumėt pataikę gerokai daugiau negu 7. Tai galim sakyti, kad čia su koncentracija šitam vyrukui yra pakankamai neblogai, tik tai, kad su, gal galim sakyti, vaizduoti ir vizualizaciją truputį reikėtų padirbėti. 3-4. Žirafos kaklas ilgas, galėtų būti tiltas, tyliai teka upė. O Marijos prie kranto tupi. La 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 la. La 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 la. Ei, o, la la la, ilga kaklė žirafa. Ei, o, la la la, ilga kaklė žirafa. Ei, o, la la la, ilga kaklė žirafa. Ei, o, la la la. Ir visada su šypsena. Vivo per lei da quando sai, la prima volta incontrata. Non mi ricordo come mai, mentre da dentro c'eri stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei, non te so. Aš negaliu daugiau kentėt, laukti lietaus iš tavo rankų. Aš pavargau tave mylėt ir paskendau nuo šito jausmo. Viskas praeis, aš tuo tikiu. Laikas visą žaizdas užgydo. Aš be tavęs viena būti jau negalvau. Forte la morte lontana, io vivo per lei. Aš nežinau, kodėl sunku eiti vienai juodą naktį.
ten danguje nėra žvaigždžių ir negaliu tavęs surasti. Vivo per lei, lo so mi fa girare dici trincite, soffrire un po' malmeno io vivo. Tavo žodžiai griauna viską. Nesakyk, kad tai netikra. Attraverso l'amor voce, verso l'amor forte, si espande, amore produce. Ir dažnai kartoji tu, kaip tau nelengva, kaip sunku. Meilės širdinė laštručio neliko. Atleisk jei gali. Paskui iškelsim tą. Atleisk jei gali. Tavo žodžiai griauna viską. Pasakyk, kad tai netikra. Attraverso la mia voce espande amore Parte. vivo per lei. Mes šiandien dainuosim 2 gaidelius, bet Su neįprastu tariant. Supratau, labai įdomu, publikai taip pat suinteresuota. Manau, galim publiką su palaikymu ir pradėti. Publika, lengvi plojimai pradedam. pasiruošę? Labą dieną, aš Dominikas iš Lieporių. Aš Davidas iš Šimšės. Šiauliuos. Čia rajonas? Taip. Mes rajone gyvenam. Supratau, rajoninį kultūrą. Taigi, ką šiandien esate paruošę mūsų... Vaidinimo. Ką tai? Vaidinimo. Vaidinimo. Tai gal teatre vaidinat kur nors? Ne. Kitauk šią vaidinam. Ačiū gerai, manau, publika jūs palaiko, mes laukiame ir linkime sėkmės. Gerai. O, butelis! Aš pirms pamačiau! Čia mano butelis! Mano 10 centų! Mano! Žiūrėk, graži merga! Kur? Vadėt! Ateik čia! Nu ką, tai labas vakaras visiems, sveiki atvykę į paskutinį pliusų minusų vakarą. Paėmė. Šiandien sužinosim, kas laimė šį nuostabų prizą 150 eurų dovanų čekį iš teamsport.lt. Nu tai pliusas Vanagui, nes labai gerai susidraugavom ir dabar būsim draugais. Ir minusą Oskai, nes užkniso, kai kiekvieną taką per mane žaidžia. Pliusas Kiprui Vanagui. Pliusą Kiprui Vanagui. Nu tai ką čia turim?
Domantas 8, Žygis 8, Emilijus 7, Gvidas 8 ir turim laimėtoją Kipras Vanagas +1. Kiprai, sveikinimai, laimėjęs šitą Turino štabo prizą. Kaip galvoji, kodėl tau pavyko laimėti? Nežinau, gal buvau savimi, nors ir buvo gandų, kad manęs kažkas nemėgo, per daug neišsiplėsiu, bet tiesiog stengiuosi būti savimi ir viskas. Kaip tau šitas 6 dienos stovyklos? Sunku fiziškai, bet labai smagi chebra, fainiai pasibūt. Visą savaitę praėjo linksmai. Ką pirksi už 150 eurų iš teamsport.lt? Nežinau, čia dar reiktų pagalvoti. Nu, bet tai pirma mintis kokia. Krepšinio batelė. Sveiki atvykę į Silver Stars Summer Camp 2024 Skills Challenge. Mes nugalėsim. Turim 2 finalo dalyvius, tai su 26,47 įkeliauja į finalą keliauja Krisas, 26,28 finalą patenka Domantas Gagilas. Antras laikas 22:03 ir čempionų tampa Domantas. Puikiai viskas pasisekė ir labai džiaugiuosi. Kaip manote, kodėl Krisas vėl antras? Nes taip turi būti. Atėjo laikas snaiperio konkursui. Prizai tokie patys fantastiški, kiti Lietuvos rinktinės marškinėliai atvežti čia iš Tomo Jasevičiaus rankų. Laimai. Taip pat irgi 2 bilietai į Lietkabelio pasirinktas rungtynės Eurokape. Ir stovyklos, Silver Stars stovyklos marškinėliai. Kiek įmečiau? 10? Paplojam finalininkam. 3, 2, 1.
gerai sekės, pataikiau gerai ir laimėjau. Nu tai ką, paskutinė stovyklos dalis, svarbiausia dalis, padėkos, apdovanojimai, apkabinimai, bučiniai ir nuotraukos. Lajūnai, pavarom. Skills Challenge čempionas Domas Pasakinas. Snaiperių konkurso nugalėtojas Natas Bučys. Netikėta? Jo. Galbūt didelė, galbūt didelė. Prašau. Dėdė dovanų davė. Nesusikirsk. Padėka. Už sėkmingą dalyvavimą Silver Stars vasaros krepšinio stovykloje Plateliuose. Tikimės, jog stovykloje įgijai naudingų krepšinio įgūdžių, sustiprėjai fiziškai ir sukūrei ne vieną įsimintiną akimirką. Dėkojame ir linkime sėkmės tolimesnėme krepšinio kelyje. Susimovė. Domantas Adomaitis. Kipras Puidokas. Antras. Kad nieks neužmiršta. Kelintas prizas. Nu, kaip Petras pasakė, finito la komedija. Silver!